Icchokas Meras, žmogus turi gyventi. Mes einame lygių asfaltų, gatvė ilga, tiesi, ne, tai ne gatvė, alėja. Žalia vešlių medžių alėja, šaly gatvė dengti kaštonų stogų ir mums per tamsus. Stori suskirdę kamienai juos spaudžia iš vienos pusės, įvairiausių kvapų gėlės iš kitos, šaly gatvė mums per siauri, mūsų daug, ir mes einame pačiu alėjos viduriu. Ištisais būrėjais nepaliaujamus rautu, tarsi pastumti tvirtos ir plačios rankos. Einame lygių asfaltų. Vakaro saulės spinduliuose blykčioje po kojomis sukietėjusi derva. Jai malonu nešti mus ant savo ilgos pusapvalės nugaros. Ji vos garuoja nematoma šiluma, kaip tėviškai vėstanti plokščia pirties krosnelė. Ji kviečia nusimesti apavą ir žengti basam, kaip per nešienautas pievas ir samanotus miškus. Ne, ji nežada pakloti minkšto žolių ar pūkinio samanų patalo, bet ir nenori bakstelėti pado aštriais spygliukais ar pasiklydusios usnės adatukėmis. Tai žemė kviečia, ir aš paklūstu. Sustoju, bet nepasilenkiu, o pradedu nevikriai, palaikydamas pusiausvyrą šokinėti ant vienos kojos kitą parietęs ir ranka gaudau sandalo saktelę. Visai kaip vaikystėje. Pagaliau pagaunu, kai pasijuntu tvirtai stovys, atsirėmęs į kažkieno petį. Taip ir pargriūti gali, prabyla žemas sudrus balsas, ir aš skubu pažvelgti į milžiną saugantį mane nuo nemalonių netikėtumų. O pamatau neaukštą senuką žilais moteriškai pakirptais plaukais, pailgo raukšlėto veido, kaip padžiūvusi kriaušė su paprastomis flanelinėmis kelnėmis ir žaliu švarkeliu. Prilaikydamas mane, jis pats remiasi į degintą sausos eglės lazdą. Taip, jaunuolė, mirkteli, ir aš pastebiu, kad jo dešinioje akis kiek didesnė už kairėje, lyg visada būtų pasiruošusi nuoširdžiai mirktelėti. Kai aš jau basas, jis įsitveria ranka mano pėties ir pats nusiauna lengvus nedidelius sandalus. Mes ilsimės. Mums daug kas galima, sako jis nuo įtempimo trūkčiojančių balsų. Jis galėtų būti mano senelis ir todėl jam sunku riesti kojas taip, kaip riečiu aš. Bet jis vis vien nepasiduoda. Vakar mano draugas, stambus vaikinas, ežiukų kirpta visada užriesta galva, gabus pianistas, pamatęs tą senuką paslaptingai panarino akis, žemai palenkė galvą, kumštelėjo man ir ėmė šnipždėti, niekaip negalėdamas nuslopinti savo galingo balso. Žiūrėk, mano profesorius, lyg sakytų, žiūrėk, dievas, štai jis, atsirėmęs į mane. Aš džiaugiuosi, kad jis irgi išgirdo paprastą mielą žemės kvietimą, kad mes greta žengėme basi šiltu per dieną įkaitintų asfaltų. Aš sakau jam iškilmingai, mes daug ką galim ir mums daug kas galima, ne tik todėl, kad ilsimės. Mes žmonės ir mes savo namuose. Eiti pašėlusiai lengvu ir smagu. Alėja tęsiasi, daugia pirščiais lapai šnara apvalius medžių galvos, šelmiškai žvalgosi į mus dar jauni kaštonai, žali ir badūs lyg dygliuoti obuoliukai. Žiūrėkit, žiūrėkit, susikumši prabėgdamos pro mus, basus tris merginos. Besileidžiančių saulės spinduliuose mirga įvairiomis spalvomis trumpis jonukai, smarkiai jaunatviškai kilnojasi krūtinės, vos padažytos blakstienos, trumpais juodais brūkšneliais prailgintos akys, gal kiek parudinti plaukai, bet ir akys gražios, ir blakstienos gražios, ir plaukai. Einame ir einame pačiu alėjos viduriu. Lyg pastumti tvirtos plačios rankos, mums šventė, kasdien tokia šventė, mes einame žiūrėti saulėlydžio.
visada vienodo ir kasdien vis kitokio saulėlydžio jūroje. Asfaltas baigėsi. Dešinėje išsirikiavę ryškių spalvų vandens automatai. Aš kratau piniginę, randu dvi mažytės rausvas monetas, mes einame prie automatų. Krinta į plyšį apvalus metalo gabaliukas, sutarška relės ir nikeliuotas napas dosniai pripildo skaidrų ploną stiklą. Mes geriame. Ar būna kas skaniau? Klausia lyg save, lyg mane profesorius. Aš nieko neatsakau, bet senukas žiūri tiesiai man į akis, jis supranta, ką aš noriu pasakyti. Kairiaja jis ima mane už parankės, dešiniaja ramščiuojasi degintos eglės lazda. Asfaltas baigėsi ir po kojomis sutrata siauros viena greta kitos sukaltos lentelės, tarytum lieptas įsigraužęs į minkštą kopos kuprą, persikėlęs ją pusiau, lyg kupronugarį. O aplinkui garbanojasi krūmokšniai, žaliuoja įvairiai, nuo gelsvo permatomo žalsvumo, kaip ką tik išsprogė pumpurai, iki juodai žalio aksomo, blizgančio kažkuo sodriu prinokusiu. Smėlio apklotų driekiasi aštrios geltonos žolės, ant smailių stiebelių linguoja varpos, visai panašios į kviečių. Vėjui pučiant atrodo Vilnyje laukdami pjūties keisto pajūrio javai. O toliau jūra, rami, vos raibuliuojanti, tolumoje prisidengusi pilka migla, pakrantėje purškianti tingius baltus putų purslus. Nutrūksta lieptas iš plonų siaurų lentelių ir tolyn į jūrą lyg sukumpusi milžiniško žvėries iltis įaugęs tiltas. Lyg nykštukai juda žmonės šia didžiulė iltimi. Lyg galiūnai eina žmonės, jie skuba arčiau prie saulės. Šiandien saulė raudona, prisidengusi rūku, ji leidžia žiūrėti į save, neprisimerkus, ir todėl atrodo dar didesnė ir visai arti. Iki pat tilto žaižaruoja raudonas takas, užšokant jo eik ir prieisi saulę, tą didelį skritulį, kuris rodos, ką tik ištrauktas iš karštos aukštakrosnis, lietai vėsta, leidžiasi į gaivinantį vandenį. Pasiners jame, atvės, kad rytoj tuo pačiu laiku vėl galėtų sutviskėti kitokią spalvą, ar lyg susigėdęs ko prisidengti praplaukiančių debesių. Ten niekas nemato to kasdienio, bet visada kitokio vakarinio maudymosi jūroje. Raudonas saulės diskas žėrintis skritulys, takas į jį, tegu ir netakas, tegu tik spalvų žaismas, ramiai kvėpuojantis beribę krūtinę vanduo, pasidabinęs sidabriniam žvaigždėm, aukso dulkėmis, violetiniais dryžiais ir margomis vaivorykštėmis. Mes nepajėgėme atitraukti žvilgsnių. Tiltas pilnas, rodos, išsilies per kraštus. Šalia atsirėmęs į eglinę lazdą stovi senukas profesorius, rymo ant turėklų trys merginos. Saulė savo krašteliu paliečia jūrą, ir tas kraštelis nublanksta. Dabar jie atrodo kaip grūdinamas didžiulis plieno rutulys, išsitempę suvirpa raumenys, tarsi leisdami tą rutulį į vandenį, paskui ranka ištiesia į priekį, lyg stumdama kažką, o kūnas traukiasi atgal. Ar nepasipils žiežirbos, ar nepakils šnypždamas aitrus garų kamuolys? Stovi žmonės, stovi žmogus. Ar tau neatrodo, žmogau, kad tu didelis? Ar tau neatrodo, kad tu galingas? Jei panorėtum, pakeltum ir vėl nuleistum į vandenį šį didžiulį ugnies rutulį. Ar nepasipils žiežirbos, ar nepakils šnypždamas aitrus garų kamuolys? Ne, tylu. Girdėti, kaip plaka širdis. Visi stovi nekrusteldami ir staiga pasigirsta netoliese sunkus žingsniai. Žliukt, žliukt.
sunkus ir šlapi jie suvirpina kažkokiu nerimu. Lyg eitų kažkas neprašytas. Aš tebe žiūriu į saulę, bet žingsniai artėja nenumaldomai, vis garsiau ir slogiau. Tada pakeliu galvą ir pažvelgiu žemyn. Iš po tilto, iš vandens kyla laiptai, drėgni mediniai laiptai, o jais kopia pamažu du vyrai naro rūbais ir neša kažką sustingusi negyvą. Tai berniukas, jo žandai įkritę, smakras asikišęs, o kidobės gilios ir juodos. Aš netikiu, tai netiesa. Aš užsidengiu veidą delnais ir pro pirštus žiūriu į saulę. Ji leidžiasi, tebe rausvindama platų virpantį taką iki pat tilto. Nuo horizonto pakyla ir greitai artėja juodas didėjantis debesis. Gal trenks per kūnas? Žliukt, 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 visai greta. Tada stveriu profesorių už rankos, rodau į tuos du vyrus, nešančius negyvą berniuką. Sudreba eglės lazdelį. Jis ima už rankos šalia stovinti, tas kita, ir bematant visi atsigrėžė į du vyrus, nešančius berniuką. Žliukt, žliukt. Paskui nebegirdėti, garsas susilieja su visos minios žingsniais. Didžiulis srautas subanguoja ir išsilieja paskui vyrus, nešančius negyvą žmogų. Visi eina lėtai, susikaupę, kaip laidotuvėse. Bet tai ir yra laidotuvės. Mirė žmogus. Jis buvo didelis, didelis. Jis buvo galingas, saulė glėbyje galėjo nusinešti. Senas, ką tik pilnas tilto ragas tuštėja. Aš nematau, kaip leidžiasi saulė, ir niekas nebemato. Mes einame plačiomis gretomis, vyrai ir moterys, seniai ir vaikai. Didžiulis rautas. Į jį iš dešinės ir kairės visų pajūrių pilasi vis daugiau ir daugiau. Iš šiaurės ir pietų liejasi ilgos, ilgos nutysusios eisenos, laužytos kaip jūros krantas eisenos, nuo pat horizonto mūsų daug. Žmonės eina, eina ir eina. Aš neverkiu, aš pakeliu galvą, man atrodo, kad visi žmonės išėjo palydėti berniuko.